Dabar biznis atrodo kaip su smagračiu prasisuko. Jau atrodo šviesesnis gyvenimas matosi, o iš čia man inkščiai manuoja. Nebūtum tu mano brolis, iš... Tai ką tu man? Ką? Mano personažas, viliuosi, bus atpažįstamas visiems 50-mečiams. Meilė, prabangios mašinos, alkoholis, skyrybos. Klausyk, tai ką? Auginam šliundrytę, a? Pradėjai iš namų bėgioti? Tu rieka manęs neriekas, man visai neįdomus. Jeigu tu neryštingas, aš būsiu ryštinga. Aš nueisiu pas tavo tą žmoną ir viską išsiaiškinsiu. Labai malonu buvo filmuoti šitame seriale. Viliuosi, kad tą malonumą patirs ir visi Lietuvos žiūrovai. Kai nori be...